Ne? Jak pusta? O, normaliai karšta? Aha, labai. O. Aš vaikystį su dviračiu viščiuką buvau pervažiavęs. Ar tikrai? Netyčia. Paprasta virvė, štai galite. Patikrinkite, ar virvė? Virvė. Virvė. Sudedam į čia. Mhm. Viską. Kirpkit dabar čia. Čia yra perkirpta? Taip. Suėdam viską į čia. Taip. Traukit dabar už šitą. Mhm. Jūs okay. perkirpat. Oho. Nauja virvė. Oho. Ir tik... O, oh, wow. Ir tikrai nėra, kad pakeitėt. Geri magai niekada neišduoda savo paslapčių. Galite apie padegimus pakalbėti? Ne. Apie kurios? Ar tavo tėvas taksistas? Nes norėčiau į tave žiūrėti per tą permatomą celofaninį. Sveikinu tave ir jie yra atidarę naują erotinių prekių skyrių. Ir štai viena iš jų, tai yra vadinamoji pisikla. Čia galima išplauti. Pabandyk paparodijuoti. Ja, jodavodį? Jodavodis. Aš ne jodavodžius parodijavau. Aš parodijavau tuos, kurie, bet tenais buvo prasmė, tenais buvo paralelės. Mhm. Tenais buvo, aš tau paaiškinčiau, kas yra paralelės, bet aš bijau, kad tau nedais tiesiog. Davai, paaiškink. Nes yra metaforos, yra paralelės, yra alegorijos, yra nu, dalykai, kuriuos tiesiog... Bent pusė iš tų žodžių, žinai, ką reiškia? Ar aš žinau bent pusę žodžių? Aš žinau bent pusę žodžių. Ar rusiškai jūs išversit? Rusai yra geresni komikai nei lietuviai ir čia yra faktas. Blėti, dar ir Šilanskas akujame. Bet už tave, žinai, tipo, nu, būkim bėdini, bet teisingi už tave, bet kas yra geresnis komikas? Čia nereikia rusų. Aš atsiprašau. Na, mūsų laidos remėjų, laidotuvių ir liturginių prekių parduotuvės, malda, jums prašau, žvakė.